Gegužės 29-osios penktadienio laidoje matysite, bitininkai Jūratė ir Erikas Augustinavičiai svečius jau vaišina ir midumi. Gimnazistai dalyvavo diskusijoje karštieji pasaulio taškai – Ukraina. Atzalyno gimnazijos moksleiviai apie gimtąjį miestą svečiams pasakoja anglų kalba. Aušros sveikatinimo ir sporto pagrindinėje mokykloje vyko ketvirtosios olimpinės žaidynės. Atzalyno gimnazijos anglų kalbos mokytoja Laima Ardaviciene savo mokinius stebina kiekvieną pamoką. Ji privalomą ugdymo programą praturtina neįprastomis užduotimis ar netgi svečiais. Darant projektą praeitais metais, ieškojau įdomesnės informacijos moksleiviams pateikti ir radau video, kuriame buvo žydų vestuvės. Na ir taip maniau, kad, sakykime, moksleiviams visai įdomu būtų susipažinti su kita kultūra per vestuvių papročius. Ir tie papročiai buvo labai gražiai, taip įdomiai pateikti man. Mano supratimu, mano akiai peržiūrėjus tą video buvo. Komentaruose paklausiau autoriaus, ar aš galiu šitą video panaudoti projekte. Ir tas autorius, tai pasirodo, buvo Ilai Rabinovič, kuris atrašė man, taip, kur jūs naudosite tą video medžiagą, man būtų įdomu pažiūrėti, kur jūs dėsite tą video medžiagą. Na, aš papasakoju apie savo projektą, apie Kedainius, apie Kedainių žydų bendruomenę, ir jis tada sako, tu gal ir nustepsi, bet aš taip pat esu kilęs iš Kedainių. Va, tai taip tokia buvo ta mūsų pradžia. Ilai Rabinovičius į mūsų mokyklą atvyko jau antrą kartą, mes esame susitikę su jo praeitais metais, kada jisai lankėsi Kedainiuose, ir buvo kaip mūsų projekto dalyvis, nes ruošėme projektą apie Kedainių įvairias bendruomenės. Tai šiais metais, būdamas Lietuvoje, jis taip pat prisiminė mūsų mokyklą ir atvyko čia į susitikimą su moksleiviais. Tokie susitikimai jie niekada nesibaigia šią dieną, todėl kad mes bendraujam ir Skype'o būdu, kadangi svečias yra iš Australijos, ar jisai, jeigu būna kažkurioje kitoje pasaulio dalyje, mes su juo susisiekėm ir su moksleiviais turime susitikimus. Šią savaitę mokytojos kvietimu atzalyniečius aplankęs jau pažįstamas mokiniams svečias iš Australijos, Elis Rabanovičius, pasakojo, turi šaknų Kedainiuose. Well, it's the third time I've been here, it is what I would call my home in Lithuania, my shtetl. Man gera aplankyti Lietuvą ir tas vietas, iš kur kilę mano seneliai, kur gyveno žydai. Aš daug keliauju, savo įspūdžiais dalinuosi su kitų šalių žydais. Man buvo labai malonu sulaukti mokytojos Laimos žinutės. Nuo tada ir bendraujame, kalbame įvairiomis temomis, susitinkame. Aš jau antrą kartą Lietuvoje, o bendravimas su jaunimu ypatingas. Man taip pat labai svarbu žinoti jų nuomonę.